Antradienio infostudijoje matysite. Šiaulių regioninio atliekų tvarkymo centro darbuotojai praeivius tiesiog gatvėje mokė rušiuoti atliekas. Urna su poetės palaikais po 3 mėnesių palaidota senosiose miesto kapinėse. Pakruojis jungiasi prie judumo savaitės skirtų renginių. Labas vakaras, laikas susipažinti su antradienio infostudijos naujienomis. Ačiū, kad žiūrite. Gyventojai vis skundžiasi, jog trūksta informacijos apie atliekų rūšiavimą. Nežino, kokias atliekas kur mesti ir kodėl iš vis reikia rūšiuoti. Tačiau Šiaulių regioninis atliekų tvarkymo centras mieste surengė neįlinę pamoką praeiviams apie rūšiavimą ir atsakė į visus rūpimus gyventojų klausimus. Šiaulių regioninis atliekų tvarkymo centras sureagavo žmonių replikas, jog trūksta informacijos apie atliekų rūšiavimą ir mieste surengė atvirą pamoką gyventojų rūšiuoja mitas ar tiesa. Tiesiog vidury pėsčiųjų tako darbuotojai išvertė buitinių atliekų konteinerį ir patvirtino negailestingą tiesą, kad visgi dauguma daugiabučių gyventojų šiukšlių nerūšiuoja ir meta jas kur papuola. Visų beveik žmonių atsakymai yra vienbalsiai. Ar rūšiuojate? Taip. Rūšiuoju. Ar turite klausimų apie rūšiavimą? Ne, informacijos pilna, jos pakanka ir aš viską išmanau. Tačiau tuo pačiu metu kolegos patikrino eilinių tipinių bendro naudojimo mišrių komunalinių atliekų surinkimo konteinerių turinį. Jų šiandieninis nustatytas turinys mums rodo, kad na, tikriausiai tik 1/5 iš ten esančių atliekų yra tinkamos ir jos legaliai gali būti toje priemonėje. Šios pamokos metu darbuotojai demonstravo ir aiškino praeiviams, į kokį konteinerį kokios atliekos turi būti dedamos daugiabučių kiemuose. Šis konteineris, kuris yra skirtas daugiabučių namų kvartalams ir daugiabučių namų bendrijoms, parodo bendrijos sąmoningumą ir pačių gyventojų požiūrį į atliekų rūšiavimą. Ir tas rūšiavimas parodo, kaip jinai yra sąmoninga pati bendruomenė ir ant kiek patys žmonės, kurie ir sudaro šitą bendruomenę. Tai rūšiavimas prasideda namuose. Tai spręsti apie konteinerio turinį, pirmiausiai galima sakyti, kad bendruomenės yra abejingos. Sujudėkime mes. Nors akcijoje demonstruojamas ir rūšiuojamas mišrių atliekų konteineris atskleidžia, kad tik 1/5 atliekų konteineryje yra tinkamų, pamokoje dalyvavę šiauliečiai tikina rūšiuojantys atliekas. Ar rūšiuoja šiukšles? Nu tai žinoma, viską, reikia viską dėti atskirai. Aišku, rūšiuoja, nepilami vieną viską. Rūšiuoju. Ar nesudėtinga jums? Nesukelia papildomų sunkumų? Nesudėtinga. Namo gyventojai rūšiuoja. Daugiausiai mes vargstam dėl turgaus prekeivių, todėl kad jie neša visokias dėžės su sugedusiais vaisiais, daržovėm ir tiesiog deda prie konteinerių. Šiaulių regioninis atliekų tvarkymo centras rūšiavimo pamokas surengė norėdami suteikti dar daugiau informacijos ir atsakyti visus gyventojams rūpimus klausimus, nors pagrindinė rūšiavimo informacija pateikta tiesiai prieš akis ant kiekvieno konteinerio. Visi sako, kur tai parašyta, aš net nežinau, kaip rūšiuoti. Tai yra žinojimo arba suvokimo trūkumas. Tai mes ir norėjome šiai dienai atkreipti dėmesį ir pašnekovų, tos, kuriuos kalbinome ir iš tikrųjų pasirinkta aikštelė Sevastopolio gatvėje, tai nebuvo kažko išskirtinė iš kitų mūsų daugiabučių kvartalų. Ir visiems tiem, kurie čia, sakykime, buvo nebejingi, tiesiog buvo užduotas klausimas pagrindinis, ar trūksta tos informacijos. Akcija gyventojų rūšiuoja mitas ar tiesa žengia pirmus žingsnius ir nežada sustoti. Esant norui, informacija ir pamokos apie atliekų rūšiavimą bus teikiamos įvairių daugiabučių namų pirmininkams ir administratoriams. Poetės Janinos Jovaišaitės palaikai po beveik 3 mėnesių pagaliau atgulė į paskutinio poilsio vietą. Poetės senelio kriptoje senosiuose miesto kapinėse pagal paskutinę poetės valią. Į laidotuvę susirinko draugai, bičiuliai, literatai. Nors poetė mirė birželio pabaigoje, laidotuvės vis stabdė biurokratiniai procesai. Vijuot antradienio popietė surengta atsisveikinimo ceremonija su Velionė poetė Janina Jovaišaitė. Pagerbti Velionį susirinko draugai ir bičiuliai literatai ne tik iš Šiaulių, bet ir iš aplinkinių miestų. Dalyvavo ir tolimo poetės giminaitė. Laidotuvių reikalais rūpinasi Šiaulių literatai. Janina Jovaišaitė buvo Lietuvos rašytojų sąjungos narė, išleidusi 12 knygų.
Rašytojų sąjungos pirmininkė poetė pavadino Šiaulių deimantu. Ir štai toks deimančiukas čia Šiauliuose ir tiek metų ir tyliai ramiai gyveno, bet labai džiaugiamės, kad galų gale jį išdryso, išleido net 12 knygų ir na, jau jos balsas yra svarus ir tai yra žmogus dar išskirtinis ir tuo, kad kaip ir pats sako, kad jos visas gyvenimas tai yra na, meilė ir poezija, tai yra toks žmogus grinuolis. Rašytojų sąjunga rūpinasi visų savo narių laidotuvėmis. Pirmininkė neprisimena, kad būtų panašių kurioziškų situacijų, kai dėl vienokių ar kitokių priežasčių negalime įgyvendinti Velionių išreikštos valios. Ir sako, kad jo Vaišaitės pavyzdys galbūt išjudins Šiaulių politikus bei valdininkus, kad miesto senosiose kapinėse esančios kriptos būtų sutvarkytos. Gal jinai ir po mirties dar gerą darbą padarys, nes galbūt ir valdžių, ir atitinkamų instancijų atkreips dėmesį, kad tos jūsų gražiosios senosios Šiaulių kapinės, na bent tos kriptos būtų pradėtos ir būtų tvarkomos tiesiog. Tai gal jinai čia ir pajudins na, ir po mirties savo gerą valią didelį darbą. Nors poetė mirė birželio pabaigoje, bet urnose jos palaikais 3 mėnesius negalėjo būti palaidota dėl biurokratinių priežasčių. Velionė pageidavo būti palaidota senosiose miesto kapinėse, ten esančioje jo senelio kriptoje. Kapinės yra uždarytos miesto tarybos sprendimu, tad reikėjo atskiro tarybos sprendimo laidoti šimtiniu atveju. Balsų daugumą politikai leido tai padaryti rugsėjo pradžioje vykusiame posėdyje. Šiais metais rudens lygiadienį šiauliečiai turės galimybę pasitikti labai ypatingai. Rugsėjo 21 dieną šeštadienį Talkšos ežero pakrantėje astronominio rudens pradžiai prasmins į etninę kultūrą atsigrėžiantis bei senąsias baltų tradicijas primenantis renginys Baltų jungtys. Rudens lygiadienis pabrėžė šiltojo metų laiko pabaigą bei žymi astronominio rudens pradžią. Maža to, įprastai per rudens lygiadienį švenčiama ir Baltų vienybės diena. Tačiau Šiauliuose nuspręsta visus šios įvykius apjungti iš vien ir įprasminti simboliką bei ugnimi alsuojančią šventę Baltų jungtys. Renginėje bus labai daug simbolikos, labai daug ugnies. Bus prisimintos baltiškos visos tradicijos, tik tai kitas iki reikia sustoti, staptelti ir suprasti, kad tai yra mūsų vertybė ir kad mes puoselėme savo šeimose iki pat šiol. Viena tokių vertybių jungtuvės, tad ko nesvarbiausių šventės akcentu taps baltiškų vestuvių ceremonija. Jungtuvių šventė susidės iš kelių dalių. Pirmiausia vyks mergvakaris, kitaip dar vadinamas vakarinomis, o po jų bus atliekamos baltiškoms vestuvėms būdingos apeigos. Apeiga prasidės ugnies įkūrimu, ugnį žieps vaidilė. Ir tos tie svarbiausi momentai tai yra kas tai yra apėjimas aplink ugnį 3 kartus, magiški skaičiai, jų svarba, reikšmė. Vedančioji pristatys žmonėms kiekvieną apeigą, smulkiai papasakodama, kas dabar vyksta ir kodėl. Žmonėms bus truputį lengviau tada suprasti apeigų esmę. Tas tradicinės gražios apeigos, kurias pamatyti tikrai verta, nenoriu jų visų gal išduoti, tiesiog reikia ateiti, pamatyti. Nuo temstant Talkšos ežero pakrantė nutvieks įspūdingas ugnies renginys. Čia bus atidengiamos ir išdegamos plenero saulės stulpai šamotos skulptūros, kurias kūrė Šiaulių ir Jelgavos menininkai. Menininkai kūrė ant specialių krosnių skulptūras, to tokias matot, 1 metrų skulptūros yra. Ir visa esmė, toks pakankamai sudėtingo to technologinio proceso rezultatas, tai yra tų skulptūrų išdegimas aukštoj temperatūrai, tokiose specialiuose įdėkluose. Ir kuomet tos skulptūros yra degamos ir po to atidengiamos, tai yra labai nuostabus vaizdas, todėl kad jos yra skulptūros ažūrinės ir matoma, kaip iš vidaus dega ugnis, jinai žaižaruoja, išeina į išorę ir tokiu būdu va, tiesiog ore, ne kažkokiai krosniai, bet va, tokioj specialioj pastatytoj ant tos krosnelės, ta skulptūra jau įgauna savo tą tikrąjį pavidalą. Verta paminėti, kad vieną skulptūrą sukurti reikia apie 200 kg šamotinio molio. O temperatūra degant šiems meno kūriniams pasiekia daugiau nei 1000 laipsnių.
Tiesa, skulptūrų gamybai buvo pasitelktas latviškas molis. Jie yra atradę būtent tą molio sudėtį, kur yra tinkamiausia ir todėl, na, vien dėl to, kad nu, negalim rizikuoti, kad, sakykime, čia tos skulptūros kažkaip tai subirėtų, būtent dėl to yra naudojamas latvių molis, kuris jau yra patikrintas. Tad renginio organizatoriai kviečia šiauliečius nepraleisti puikaus reginio ir rugsėjo 21 dieną burtis prie Talkšos ežero. Šventės pradžia 17 valandą. Šiais metais judumo savaitės renginiai organizuojami visose Lietuvos savivaldybėse. Juose organizuojami žygiai pėsčiomis ir dviračiais, įvairūs konkursai, nemokamas viešasis transportas, varžybos, koncertai, viešos diskusijos, sporto pamokėlės bei automobilių išmetamų teršalų kontrolė. Pakruojo rajonas jau treti metai aktyviai palaiko judumo savaitės renginius. Europos judumo savaitė visada yra minima nuo rugsėjo va, taip 16 dienos panašiai, tai va, ir šiemet nuo rugsėjo 16 iki 22 dienos. Rugsėjo 20 yra minima diena be automobilio dar kartu taip pat, tai va, mes jau treti metai iš eilės minim ir kas met paskutinį judumo savaitės penktadienį darom visuotinę mankštą. Tai va, ir šį penktadienį lygi taip pat kviečiam visus darželius, mokyklas, įmonės, įstaigas, organizacijas jungtis į visuotinę mankštą, kur šiemet vyks vienybės aikštėje Pakruojyje. Lietuvoje kampaniją koordinuoja aplinkos ministerija. Šiais metais aplinkos ministerija apdovanos aktyviausius kampanijos dalyvius šiuose kategorijose. Judriausia savivaldybė, judriausia valstybės institucija, judriausia mokymo įstaiga, judriausia iki mokyklinio ugdymo įstaiga, judriausia įmonė, judriausi piliečiai, dviratininkas bei žingsniuotojas. Ne dėl apdovanojimų, o dėl sveikatos ir geros nuotaikos juda Pakruojo kraštas, šypteli aerobikos trenerė Ramutė Pociuvienė, sukvietusi pakruojiečius vienybės aikštėje pajudėti stepo ritmu. Stengiuosi išdalinti savo tą visą energiją, kiek turiu sukaupus ir kiek genetiškai jos turiu. Stengiuosi tą energiją atiduoti visiems ir eiliniam mirtingiesiam, kaip aš vadinu savo kolektyvo narius, ir tam sportui, kuriam aš esu, kuriam profesionaliai sportuoju. O tai sakykit, kolektyvą jau seniai turit ir seniai šokat? Pradėjau, labai atsimenu gerai datą, kovo 8-ąją prieš 6 metus susilaikiau licenciją ir pradėjau vesti treniruotę Sigutinų kaimo bendruomenėje. Tai mano tos Sigutinų kaimo bendruomenės, jau 6 metukai mes taip draugaujam, šokinėjam, dalyvavom projektuose, dalyvavimo ir judumo savaitė jau 9 metai iš eilės. Mes čia visos bendramintės iš tikrųjų, Ramūnė mus įkvėpė ir jinai kaip sportininkė gražų pavyzdį rodo ir motyvuoja sportuoti. Visos moterys draugiškos, tikrai sportas mus vienyje. Nugarą sustiprinau, kitus kūno raumenis, širdies darbui yra efektyvu. Renginių savaitė baigsis, visuotinė mankšta juda visas Pakruojis, kurioje dalyvaus visi. Savivaldybė, darželiai, mokyklos, policija, bibliotekos, sporto entuziastai ir profesionalai. Garbų svečiai iš Ukrainos lankėsi Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriuje. Vienas iš ilgamečių socialinių partnerių sukvietė kolegas iš įvairiausių Ukrainos profesinio ugdymo įstaigų į Šiaulius, kad pristatytų išskirtinį ir inovatyvų skyrių. Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyrius sulaukė neįlinės delegacijos iš Ukrainos. Pasirodo, vienas iš ilgamečių socialinių partnerių pasikvietė savo kolegas ir profesinio mokymo departamento direktorių, kad pristatytų inovatyvų profesinio rengimo prekybos ir verslo skyrių. Jūsų skyrius tampa kaip pavyzdys Ukrainos mokymo? Ačiū už komplimentą. Galbūt galima būtų pasidžiaugti, kad visos komandos prekybos ir verslo skyriaus, na, 8 metų komandos darbas, jis tai pasitvirtino. Ir visgi sakau, kad mūsų tas pagrindinis tikslas yra inovacijos. Tai mes kaip ir tuo keliu einam ir bus pasirodo palaiko kiti ir domisi kiti. Ukrainoje kaip tik šiuo metu keičiama mokymo sistema, tad delegacijos nariai stengiasi išanalizuoti mūsų šalies ugdymo modelius ir įvesti modulinį mokymą.
Taip pat pas mus dabar vyksta visuomenėje diskusija apie sistemos pakeitimą ir jos finansavimą. Mes kalbam apie modulinės sistemos įvedimą. O kad socialinė partnerystė su šiuo prekybos ir verslo skyriumi turi naudos, tikina ir vienos iš profesinio rengimo mokyklos direktorius. Žinoma, rezultatai yra. Mes išmokom iš jūsų pasiekti rekordus ir taip mes Ukrainoje jau pasiekėme 9 naujus rekordus. Didžiausia dėmesį delegacijos nariai teikia moduliniams programoms ir nuotoliniam mokymui, kuriuos naudoja prekybos ir verslo skyrius. Dauguma pažįstamų veidų, kurie lankosi nebe pirmą kartą, kai kurie džiugu pasakyti, kad atvažiuoja ir pasimokyti pas mus ir galbūt kažko tai ir savo patirties perteikti. Tai aišku, visuomet mes džiaugiamės svečiais. Delegaciją sudarė 7 profesinių mokyklų direktoriai iš Ukrainos bei profesinio mokymo departamento direktorius. Tai pirmasis apsilankymas prekybos ir verslo skyriuje daugumai atstovų, kuriuos pakvietė vienas iš socialinių partnerių. Toliau jūsų dar laukia kriminalai ir dėja lietingų orų prognozės. O aš su jumis šiandien jau atsisveikinu, linkėdama gražaus vakaro. Statybų sektoriuje dirbančių 62 metų radibliškiečių neatsargumas vyrui kainavo virš 4000 eurų. Padidėjus darbų apimtims, vyras į pagalbą pasamdė 20-mečius jaunuolius. Pinigus už atlygį vyras mokėjo grynaisiais, kuriuos laikė savo mašinoje po kilimėliu. Apie ten laikomas pinigus vaikinai žinojo, bet pradžioje įgijo darbdavio pasitikėjimą. Ir kai po kilimėliu atgulė tūkstantinės sumos, vaikinai nesilaikė. Vienas galimai pavogė pinigus, kitas stebėjo, kad niekas neužkluptų. Vagystė įtariami vaikinai vienas po kito netikėtai susirgo. Kad pinigų nebėra, nukentėjusysis pastebėjo tik vėliau, kai bandė atsiskaityti už statybinės medžiagas. Įtariamieji buvo operatyviai sulaikyti ir pripažįsta, kad pavogė tik 3,5 tūkstančių eurų. Dalį pinigų jau buvo spėję išleisti. Policija aiškinasi aplinkybės. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale perka bei parduoda butus, namus, įvairios paskirties žemės sklypus, sodybas ir kitus nekilnojamojo turto objektus. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma, aptverta tvora bei stebima vaizdo kameromis, įrengtas apšvietimas. Taip pat išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai yra visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Artimiausią parą sulauksime šiek tiek vėsesnių orų. Trečiadienio naktį bus debesuota su pragiedruliais, kai kur galimas ir trumpalaikis lietus. Temperatūra nukris iki +4, +6 laipsnių. Pūs silpnas pietvakarių krypties vėjas. Trečiadienio rytas bus vėsus, bet saulėtas. Prognozuojama vos +5 laipsnių temperatūra. Įsidienojus temperatūra kils, bet kartu didės ir debesų sluoksnis. Termometro stulpelis sviruos tarp 10 ir 12 laipsnių šilumos. Sulauksime ir lietaus. Vėjas pakeis kryptį į šiaurės vakarų ir pūs 5-7 metrų per sekundę greičiu.